LRT forumas ir čia Izraelio klausimas. Jo. Pasaulio žvalgyba nepastebėjo masinės atakos prie savo sienų, kuri jau dabar lyginama su rugsėjo 11-ąją. Izraelis sako, kad visiškai sunaikins Hamas. Kaip tai bus padaryta, jeigu Gazos ruože ko gero nėra šeimos, kurioje nebūtų Hamas nario, gyvo ar mirusio? Iš šios klausimus pabandysime sakyti su studijos svečiais. Šį vakarą vieši Deividas Šlekys, Vilniaus universiteto docentas, karybos ekspertas. Labas vakaras. Labas vakaras. Dovilė Kniūnaitė, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto profesorė. Labas vakaras. Labas vakaras. Žygimantas Pavilionis, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas. Sveiki. Egdūnas Račius, Vytauto didžiojo universiteto profesorius. Labas vakaras. Gerą vakarą. Ir Vykintas Pugačiauskas, LRT žurnalistas. Labas vakaras. Sveiki. Ponia Kniūnaitė, prasidėjus karui, jūs sakėte, buvote viena pirmųjų vertintojų, kad kol kas mes net nesuvokėme, kokio masto planas yra Hamas galvose. Dabar prabėgus trims dienoms, kaip jūs pavadintumėte tą planą? Kokio masto ataką mes matom? Na, kol kas matom tą ataką, kurią pamatėme šeštadienį ir dabar jau vyksta tiesiog reakcijos, bet iš tikrųjų mes dar kol kas neturime, nežinome, ar yra suplanuota kažkokie kitokie, na, papildomi veiksmai ar iš kitų vietų, pavyzdžiui, iš šiaurės, iš Libano pusės. Tai šiuo atveju, tai, aišku, mes... Šiai akimirkai liktis prieš kelias valandas Reuters rašė, kad Hamas tie grupė, I guess, pasiruošus tartis su Izraeliu tipo dėl kažkokių paliaubų, nes jie po jie savo tikslus pasiekė. Man atrodo, taip rašė, jeigu teisingai Reuters cituoju. Pamatysime. Tai čia vienas kokio masto planas, bet aišku, dar daug yra klausimų apie tos galutinius tikslus, ko taip norėta, nes labai akivaizdu, kad Izraelis karinė prasme yra gerokai stipresnis ir turėjo vykti tai, kas rankavės dabar matome, bent išvalytos tos teritorijos ir pažadai atakuoti Gazą visaip kaip. Ir tada galim tik spėti. Bet kita vertus, aišku, visą laiką reikia prisiminti, kad Hamas yra teroristinė grupuotė. Ir kai mes kalbame apie terorizmą, tai terorizmo vienas iš pagrindinių tikslų yra baimė, net pavojaus, netikrumo sukūrimas ir aišku, šitai labai sėkmingai pavyko jiems padaryti. Ir dėl masto, apie kurį mes labai smarkiai kalbame, ir dėl netikėtumo, ir dėl nepasiruošimo paties Izraelio, nepaisant dabar. Jo, aš nepamilavau, galiu įjungti. Hamas official says group is open to discussion over truce. A senior Hamas official said the group is open to discussions over a possible truce with Israel having achieved its targets. Musu Abu Marzouk told Al Jazeera in a phone interview that Hamas was open to something of that sort and all political dialogues when, nu čia labai taip vangiai, bet I guess, aš nežinau, kokie ten jų planai buvo ir turbūt niekas nežinau, kokie planai buvo, gal galvojo, kad ten koks Iranas prisijungs ar dar kažką, bet man atrodo, amerikiečiai ar kažkas ten labai aiškiai, tipo gal pagrasino ten Iranų ir I have no idea, aš neįsivaizduoju, bet Izraelis, aišku, pradėjo ten irgi dabar jau jos bombarduoti labai drastiškai, ten rašė, atrodo, taip pat Reuters, kad 100,000 karių aplinkui Gazą surinko, žodžiu, tai... Didžiulių visokiausių susivienimo konsolidacijos ir didžiulių pažadų nubausti. Atakos jos mačios yra labai žiaurios. Hamas persirengė Izraelio karių uniformom šaudo muzikos festivalio dalyvius, kurie bėga tarsi gelbėtis, pas juos prašo pagalbos, jų žudė virš 250 žmonių, vaikus uždarė šunų narvuose ir spėjama, kad Hamas turėjo įsakymą žudyti vietoje. Iš kur toks žiaurumas, ponia Račiau, kaip jį paaiškinti? Na, aš linkiu suaiškinti tai desperaciją, kuri yra apie mūsų tiek Hamas kovotojus, ar netgi ir vadovus, bet ir apskritai visus palestiniečius, pirmiausia Gazos ruože, bet ir vakarų krante, nes mes turime suvokti tą realybę, kurioje gyvena ar gyveno palestiniečiai okupacijos sąlygomis. Ir aišku, mes galim prisiminti savo patirtis, kai mes buvome tarybinėje okupacijoje, bet manau, kad jeigu žiūrėsime ypač į Gazos gyventojų gyvenimą pastarąjį dešimtmetį, jisai toks sudėtingas ir taip individualiai man turbūt žiūrint galima sakyti, kad beprasmis, taip kad daugybė žmonių paprasčiausiai buvo tokioje desperacijoje, tokioje beviltiškoje situacijoje. Pala, kas čia toks? Tokioje desperacijoje ir beviltiškoje situacijoje, kad eini prievartaut, žudyt vaikus, civilius, nes galvoji, kad tai padės? Situacijoje, kad tie drastiški veiksmai dalinai gali būti paaiškinami to, kad ta tokia masinė psichozė susiformavo, kai žmonės matė, kad jie neturi asmeniškai perspektyvų karjeros, sakykime, bet net ir visuomenės, nes Palestina kaip visuomenė, Palestina kaip valstybė, ji niekaip negimsta. Ji yra tame procese, kuriame tikrai netgi nejuda arba juda kažkiek atgal. Tai aš sakyčiau, kad tie žiaurumai didelė dalimi yra pagimdyti tos desperacijos, o čia matyti psichologam pasiaiškinti, kaip tai veikia jo konkrečiose visuomenėse ar individuose. Žiūrovams priminsiu, kad jisai tiesiog kalba, kad čia psichozė dėl to taip. Gazos ruožo vaizdą, nes dabar čia jo nuomonė tokia yra apšaudomas, vykinti, kiek iš šio vakaro paleista raketų, beveik ko gero pus 3,000 greitai bus. Na, čia paros skaičius, taip. Dienos taip paros sakant, skaičius. Jeigu mes matome tuos vaizdus, tai žinoma, iš balkono kameros matymo laukas yra nedidelis, bet kas minutę, kas pusantros galime matyti vieną kitą ataką. Taip, ponia Šlekį. Aš tiesiog reaguojant, ką pasakė Egdūnas, kad yra ta desperacija viena, mes matome tą smurto puotą, bet kartu jo yra tikrai racija
klausant sumanimą, negi Hamas buvo toks failas pulti Izraelį taip kaip polį. Iš tiesų, tas žiaurumas, tas sąmoningas žiaurumas, toks brutalus, leidžia ir išleisti tą garą, neapykantos susikaupusią, bet kartu ir siunčia žinutę, provokuoja Izraelį. Įkaitų grobimas, nežinau, čia gal kolegos daugiau žino istoriją apie įkaitų grobimą, bet tokio masto tikrai nėra matyta, kad civiliai dažniausiai bandydavo grobti, pagrobdavo karius, bet tikrai ne civilius į tokiais skaičiais. Tai čia rodo iš tiesų, kad tai buvo labai suplanuota įsiveržti, žinant, kad įsiveržimas pačiam Izraeliui netruks ilgai ir kad bus atsitraukta į Gazos ruožą ir sukeliant visą žiaurumą. Ažiotažą, kaip buvo žudyti civiliai, kaip žudyti kariai, paimti nelaisvę, nes čia labiau yra politinė žinutė ir provokacija Izraelio, kuris dabar iš tiesų visi diskutuojame, veršis ar nesiverš į ruožą, jeigu veršis kokiu mastu. Pabandykim dar atsakyti klausimą, vykim, tai kodėl atakai vykti būtent dabar? Niekas nežino. Tiesą sakant, apskritai, bet kurį klausimą, kurį per šitą valandą kalbėsime, galima atsakyti, niekas nežino. Apie nieką. Kodėl dabar, kodėl tokiu mastu, kodėl Gazoje, kodėl tokia žiauri, į nieką niekas neturi. Patenkinamo atsakymo. Kiek aš skaitau ekspertų, daugelis ekspertų sako, atsiprašau, tikrai negaliu nieko pasakyti. Vienas garsus britų ekspertas sakė, 20 metų užsiimu šito klausimu, nežinau nei kodėl, nei kas bus toliau. Tai sąžiningiausias atsakymas į visus šio vakaro klausimus yra, mes tiesiog nežinom. Yra kelias. Tai paklaus, kad Stano, jeigu ką jis lėkstų čia, Stano jie žinos. Ne, bet jo teorijų ten buvo viena, tipo, kodėl Izraelis taip nepasiruošęs buvo, kad ten viena iš jų tų švenčių, kur daug karių, buvo į atostogas išleisti ir panašiai. Teorijų šimtai, bet jo, jis teisingai sako, niekas tikrai nieko užtikrintai nežino. Jeigu žino kažkokie ten valdžios atstovai kažkurios, jie tikrai nesakys tokios informacijos. Kokie ten teorijų buvo ten, kai... Kokia ten buvo gera teorija? Net ne visai teorija, kur sudvejojo Trumpas, kažkada davė kažkokias paslaptis dėl Izraelio, su kuo aš nešnekėjo, su rusų kažkurio, Lavrovu kažkurio to. Tada atseka, kad Lavrovas tas buvo susitikęs ne taip senai su Hamas lyderiu, ar ten, ne lyderiu, gal su kažkurio ten Hamas vienu žmogum. Ir tada žiūrėk puola Izraelį. Tipo, kiek teorijų galima prisiskaityti dabar ir išgirsti, bet jo, jis iš tikrųjų teisus, nieks nežino iš tikrųjų. Aspektai, ir jie tiesą sakant, vėlgi, keli aiškinimai, kurie prieštarauja vienas kitam, kalbant apie tą laiko juostą. Vienas tai yra paumėjimas, bet net palyginti nedidelis paumėjimas Jeruzalės šventovėse. Tų paumėjimų tikrai buvo žymiai rimtesnių. Kodėl dabar? Gal tai buvo, vėlgi, jeigu kalbam iš tiesų, kad didelė dalim tai galima paaiškinti vienokią ar kitokią psichologiją, gal tai buvo kažkoks psichologinis postumis. Gali būti, vėlgi yra teorijos susijusios su Iranu, mes vėlgi žinom tas teorijos, kad Iranui galbūt nepatiko stadija, kurioje dabar yra, tarkim, Izraelio ir Saudo Arabijos santykiai. Gali būti, kad tai yra dar kažkokie vidiniai Hamas skaičiavimai, turim galvoje palestiniečių prezidento, Mahmudo Abaso būklę, daugybė paaiškinimų, bet mes tikrai nežinom. Pone Pavilionį, pastaruoju metu net buvo teigiama, kad Hamas, kuri kontroliuoja Gazos ruožą, nenori vykdyti karo veiksmų ir tarsi rodo įvairius ženklus, kad gal reikimės, kad įtampa mažėtų ir tada ataka. Na, aš manau, čia gali būti šiek tiek platesnis vaizdas visam šiame kontekste, nes tokio masto atakos Hamas negalėjo įvykdyti vienas. Yra daug šaltinių nurodančių į Irano revoliucinę gvardiją, pasirengimus. Hamasas, manau, suprato, kad slysta žemė iš pokojų. Izraelis pakankamai sėkmingai Amerikos pagalba, kitų šalių pagalba bandė sudėlioti tam tikrą saugumo žemėlapį artimuosiuose rytuose su Saudo Arabija ir kitom. Ir tom revoliucinėm jėgom, kurios jau mato, kad negali prisėsti prie stalo, jos tiesiog sugalvojo, kaip viena analitikė parašė, apnuodyti mėsą. Kad neįvyktų tas susitarimas, bet to neužmirškime Rusijos. Rusija jaučiasi lygiai taip pat, kaip ir koks Hamasas, 4-5 valstybės realiai su ja slysta žemė iš pokojom. Ir dabar pasaulis yra tokioje takoskyroje. Arba vis dėlto tos gėrio jėgos apsisprendžia nebebendrauti, nebefinansuoti. Taip pačiai Irano revoliuciniai gvardijai įvesti galų galę sankcijas, kur yra visose tam tikrose bent Europos Sąjungos šalyse penisi finansinės pagalbas. Bet tai yra ne tik tai Iranas, tai yra ta pati Rusija, sprendimai Vilniaus viršūnių susitikime, apie kurios vis mėgstu priminti dėl Ukrainos narystės NATO, pergalė arba nepergalė prieš Rusiją. Visos šitos valstybės, Rusija ir Iranas faktiškai sudarinėjo ilgalaikę strateginę sutartį. Yra daug detalių, kurios yra gal ir neviešinamos, bet tas bendradarbiavimas
bendradarbiavimas nuėjo labai toli, iki pavojingo lygmenio. Ir Izraelis apie tai mums signalizavo jau labai seniai. Tik ne visas pasaulis išgirdo. Demokratinis, kai kuris pasaulis labai norėjo Irano naftos. Ir 15 metais pradėjo mąstyti, ar gal atšaukime sankcijėlės. Nežinot, vat, naftos turėsime. Daug kas prieštaravo. Tai prisižaidėm. Prisižaidėm atpalaiduodami tuos režimus, teroristus, o jie, jeigu nejaučia kietos rankos, jų peilis eina iki kaulo. Aš tiesą sakant, jeigu atsiversime šios dienos New York Times, ten pamatysim visiškai priešingą teoriją. Kad tai buvo paties Izraelio didžioji klaida. Ir didžioji klaida buvo tokia, kad manyti, kad teroristinis režimas gali pasikeisti. Aiškinimas yra maždaug toks, kad iš tiesų per pastaruosius pusantrų dvejus metus Gaza tarsi buvo nurimusi. Izraelio patys aukščiausi vadovai, tai yra nacionalinio saugumo patarėjas, prieš kelias savaites sakė, ten yra taip ramu, kaip ilgai iki šiol nebuvo. Beje, Bideno patarėjas, apie kurį tikriausiai ponas Pavilionis irgi turi vieną kitą žodį iš Vilniaus samito, irgi visai neseniai sakė, atimėjai rytai yra ramiausi per daugybę laiko. Užsiliuliavimas buvo ne šiaip užsiliuliavimas, gali... Pala, Amerika, tipo, čia kaip buvo, ne taip senai tas pokalbis internete, kodėl iš vis Amerika ten Izraelį tą taip mėgsta, tipo, ir kom svarbus Izraelis ten ir panašiai. Ten buvo iš esmės, kad nu, Izraelis Amerikos kaip akis ausis tuose rytuose, ten tą visą regioną stebi, intelligence renka apie visas tas grupuotės ir panašiai. Tai čia būtų masyvus failas tada iš tos pusės. Nes visiškai nebuvo pasiruošę, nelaukė, nesitikėjo, nežinojo apie tokį masyvų judesį ir masyvius dalykus. Nors yra reportai dabar, kad Izraelis tas Netanyahu ignoravo pranešimus, kad Hamas kažką didelio organizuoja. Viską, ką sakai, yra pora teorijų skirtingų visokių tam teiginiui. Ar tam klausimui gal taip. Tai dabar, aš sakau čia, žiūrėt dabar, ką visi šneka, kai nieks nieko nežino. Bet, I guess, žiūrim. Remtis ekonomiką. Nes per pastaruosius pusantrų metų buvo išduodama vis daugiau ir daugiau leidimų Gazos bedarbiams, gausybė neturinčių darbo, dirbti Izraelyje, užsidirbti. Ir Izraelio viena iš teorijų buvo, kad Izraelis tiesiog galvojo, kad įmanoma Hamas paversti, ekonomiškai dėl ekonominių paskatų netokią radikalią. Ir nematė, iš tikrųjų, kurį laiką nebematė radikalių pareiškimų ir galėjo būti, tokia... Pala, mes tie argumentai girdėjom vakar, kai kalbėjo, kad kai Putinui mėgino priskirti žmonės racionalią vakarų, kad tipo jiems neapsimoka pult, tipo, neapsimoka per ekonomiką, tipo, tu maždaug nuramini žmonės, bet, tas tenais nesuveikia ir niekur nesuveikia, ir dabar lygiai tą patį argumentą pasakė, kad čia gal tikėjosi, kad Hamasą pramino ir panašiai per tos ekonominius dalykus, bet, matai, ne, ten kur... Pasirodo, neveikia tas su tom, kai, fanatikai skaidylinį, net nežinau, kaip... Mąstymo inercija, apsigavimas, kad tą teritoriją įmanoma sutaikyti ekonominiais būdais. Ir ten tokių mąstymo inercijų galėjo būti ir daugiau, bet galėsim galbūt... Taip, Gazos ruožą mes reikėtų, dar galim gal režisierės paprašysiu parodyti žemėlapį, kad suvoktumėm, kas tai per teritoriją. Gazos ruožas, iš esmės, tai yra siaura juosta, ir jeigu lygintumėm su Vilnium, tai maždaug plotas kaip Vilnius. Tik tai gyventojų, ten yra kokius 4, gal net ir 5 kartus, ponio Račiau, daugiau, ne? Šiuo metu virš 2 milijonų tenais gali būti tokioje nedidelėje teritorijoje žmonių. Dabar prasideda visiška Gazos apgultis, tai nebus nei maisto, bent jau Izraelis taip sako, nebus nei maisto, nei elektros, nei vandens, nei degalų, nes viskas keliauja, visi šie produktai keliauja būtent iš Izraelio. Ką mes matysim pačiam Gazos ruože, prasidėjusioje apgulčiai? Na, aš jau kalbėjau apie desperaciją, jinai bus dar didesnė, nebijotinai neapykanta žydų valstybei tik išaugs ir, kaip ir galima įsivaizduoti, kad jeigu vis dėlto bus ryštasi, kas atrodo ir nutiks įeiti su sausumos pajėgomis, tai išties gali būti beprecedentis susidūrimas, nes tai nebus kažkokia tokia chirurginė operacija, tai bus susidūrimas su ta masė žmonių, kurie neturi kur dėtis. Mes turim suvokti, kad jie gyvena skardinėje, iš vienos pusės aklina siena pastatyta, iš kitos pusės yra jūra, jūra kažkiek įbristi leidžiama, o vėliau, jeigu jau yra giliau brendama jūra, yra tiesiog šaudoma. Tai žmonės net jie ir norėtų apleisti kaip daugelyje konfliktų, nesvarbu ar Afrikoje ar Azijoje, mes matome, jie tampa pabėgėliais, kažkur tai pasitraukia, tie žmonės neturi galimybių pasitraukti ir jie yra tiesiog mūšio laukė, jeigu taip galima pasakyti, kuris yra Vilniaus dydžio teritorija, kurioje nėra kur pasislėpti. 2 milijonai gyventojų, dabar mes galim tą Vilniaus dydžio teritoriją matyti tiesiogiai, ji yra bombarduojama, beveik 1,5 tūkstančio raketų per parą. Pone Šleky, jau buvo pranešta, Izraelio kariuomenė pranešė, kad telkiami yra tankai, kur bombos. Karinė technika prie ruožo, sausumos, ko gero, pajėgų operacija ne už kalnų. Kokie turėtų būti, kaip negali atrodyti?
Taip pat reikia pabrėžti, kad tikrai pranešėsi šaltiniai, kad yra virš 300 tūkstančių rezervistų pašaukta. Jau, kaip sakoma, tarnauti, tai prie to, kas jau tarnavo, tai mes tikrai šnekame apie 100 tūkstančių Izraelio karių, tiek sumoje, tiek ore. Kiek viena informacija, kad yra, aišku, dalis karių tikrai bus siūsta dėl viso pikto budėti šiaurėje, į Libano pasienyje, kur Hezbollah jau kažką bando žaisti. Eina informacija, kad ne, yra išgabenti žmonės Izraelio, kurie gyveno pasienyje, kad nebūtų iš principo iki kliučių rožo, nebūtų savų žmonių. Tai toks jausmas yra, kad Izraelis ruošiasi pilnam įvažiavimui į teritoriją, bet tai yra tankiai, mes matome ir iš tų vaizdų, kad ir vakare tankiai urbanistiška erdvė, kur tas pats mobilumas tempas nebus didelis, daug žmonių, kas šiuo atveju netgi aš žinokite galvodamas apie vertinimas karą ir smergdamas Hamas veiksmus, bet galvoju, kai aš pamatysiu, kaip važiuoja Izraelio tankai ir važiuoja į tiesiog protestuojančius civilius, kaip reikės reaguoti ir atimtas maistas. Taip, Izraelio reakcija čia gali realiai, kaip čia, labai daug laiko, nu, žiūrėjo žmonės į Izraelį, nu, kaip, nu, ble, jo, jie, tipo, šūdus biškai daro, tipo, ten vis padaro kažką, kur peržengia ribą, žinai, ir tas sentimentas, kad, ble, palestiniečiam turbūt reikia pagalbos, jis nevelto atsirado, nes ten jo, ten engė jos, nu, tikrai engė, tipo, ir užspaudė tose vietose ir ten buvo tų istorijų pilna. Dabar, kai Hamas tą padarė, nu, tai tokia percepcija, man atrodo, žmonių biškai pasikeitė. Oi, blėt, ne, viskas. Izraelis pateisinti, viskom, viskame maždaug. Bet aš galvoju, greičiausiai, logiškiausia būtų kažkaip mėginti Izraeliui dabar nesusigadinto imidžo. Tipo, stengtis, nu, kiek įmanoma, jokių civilių ten neužmušinėti. Tipo, labai preciziškai tik Hamas. Nu, nes, man atrodo, nieks nesiginčtų, kad Izraelis dabar turi visiškai teisę Hamas sunaikinti kiekvieną. Bet, tipo, jeigu jie, tipo, kažkaip civilių neliestų, gal jiem pavyktų, tipo, išlošti bent jau iš pasaulio akių imidžą, kad atsikratyto, nu, tipo, Izraelis irgi labai daug ten šūdų padarė. Nes dabar jo, bet jo, kažkaip drįsto abejoti, kad tai bus. Sakau, kaip gal protingai optiškai atrodytų, bet... Jo, neaišku, ką jie dar darys, tipo, bet panašu, kad ten be jokios diskriminacijos bus šluos viską ir visiškai kas bus tiesiog tragedija ir aš nežinau, man atrodo, tada Izraelis kaip ir praranda jau tą high groundą, kokį ten galėjo turėti, I guess, nežinau tada kaip vertint, nes čia tiesiog, nu, sunaikino irgi tą civilius ir tautą, tą, nežinau, nu, nežinau, ten fucked up viskas, bet jau, dar neaišku, kaip Izraelis reaguos, nu, jau aišku, kaip reaguoja, bet dar, nu, iki kiek toli, nes dabar jo ten bombarduoja, jo... Tas elektra, degal... Bet kiek žinau, ir tas bombardavimas ten nėra taip, kad tiesiog, davai, einam kaip Hamas, tipo, ir skerdžiam civilius, ten įvairių perspėjimų yra, kad palikti ten civiliams tas vietas, panašiai, tada jas, nu, ten yra, tipo, tikrai ne tas pats kaip Hamas, kad, nu, tipo, išvažiavo ir ten į internetą kelia video, kaip galvas pjausto, tipo, what the fuck. 2 milijonai žmonių iš tiesų yra be nieko, tai ir supranti, kad jų gretose yra blogiečių, bet kartu supranti, kad čia yra, nu, humanitarinė katastrofa. True. Mūsų akise besiformuojant. Ponia Kminaitė, jūsų manimu, gali būti dar koks nors kitas variantas, kitas kelias, jo labiau, kad Gazos ruožą Izraelis jau buvo. Po rinkimų 2006 metais galutinai pasitraukė. Taip, pasitraukė būtent dėl priežasčių, kad negali kontroliuoti tokios teritorijos, nepaisant tos didžiulės armijos, kariuomenės, kurią galėtų turėti iš tikrųjų tos teritorijos, nepaisant jos mažumo, bet dėl žmonių kiekio ir tikrai neįmanoma jos kontroliuoti. Ir šitas, tai svarbu suprasti, bet galvojant apie alternatyvas, tas ir turbūt ir, kaip ir buvo paminėta, ko siekia Hamas, tai vienas iš situacijų, kai sukurta beveik vienintelė išeitis, Netanyahu dabar skelbti visuotinį karą, sakyti pažadą, kad mes juos nugalėsime, sukurti tokį na, stiprų tokį saugumo kalbėjimą ir iš tikrųjų tam tikrą prasme pasidarytis pasus, nes mes visi, labai, kaip Davidas ir sako, labai gerai suprantame, kad na, didžiulis iššūkis, daug rizikos prarasti daug karių gyvybių, o Izraelis iš tikrųjų labai jautrus kiekvienam žuvinčiam žmogui, ir, ne, daug jautresnis negu tas pats Hamas. Tai šiuo atveju paradoksaliai gaunasi, kad Izraelis dabar juda tą kryptimį, kurią turbūt ir norėta, kad jis judėtų. Apie jautrumą, čia, man atrodo, panoramai buvo labai geras pavyzdys, kad už vieną Izraelio karį paimtą nelaisvę buvo atiduota 1000 palestiniečių. Tai apie tai, kaip yra saugomos gyvybės. Ir kalbant apie įkaitus, irgi ten yra skirtingos žinios nuo 30 iki 100 įkaitų, tai mes galime skaičiuoti, kiek įsivaizduojama galima gauti žmonių, kurie sėdi kalėjime, Izraelio kalėjime, Hamas kovotojai. Tai šia prasme, iš tikrųjų, ties pastai ir tas, aišku, mobilizacinis pajėgumas bus labai didelis, bet iššūkis Izraelio valstybei tikrai yra artimiausiu metu bus tikrai laisvas. Norėjau reaguoti į tos teiginius apie, kad čia kažkas su kažko žaidė ir kažkas kažko nematė. Izraelis tikrai nuosekliai, bent profesionaliam lygį, visas grėsmes matė. Gal viešai to nesimatė, kitos valstybės nepalaikė to požiūrio į Iraną, nes žaidė su Iranu, neįvedė visų sankcijų. Mūsų ministras Gabrielis buvo vienas iš pirmųjų Europos Sąjungos ministrų, kuris atsiliepė į tą
šauksmą, kurio ne visi girdėjo, ir pradėjo į sankcijų Iranui reikalauti Europos Sąjungui. Antradienį susitiks ministrai kaip tik šitą temą. Tai klausimas yra vienas. Mes čia, manau, būsim dar kelias dienas virgdinami pačių palestiniečių, kaip jie... Nu jo, ten Egipto informacijos šaltiniai, Intel officials sakė, nu, reportina, kad Izraelis ignorino, Netanyahu, tipo, gavo iš, tipo, informaciją, bet ignoravo. Man atrodo, Netanyahu pats pasakė, kad visiškai taip nebuvo, tai ten neaišku vėl neaišku tiesiog. Kaip galima pateisinti tą žunytes, nes matai, jiems karjeros nebuvo, bet jeigu jie nepripažįsta žydų valstybės... Taip, būtų turbūt biškai absurdas, jeigu ties, nu, gavo ir ignoruotų, ne? Tipo... Jeigu jie imasi tokių žudimų, tai mes turime stovėti su Izraeliu ir mes turime padėti Izraeliui nugalėti tuos teroristinius darinius, kur... Arba yra dar viena, beje, nieks nieko nežino, bet... Kadangi, tipo, yra, vat, rumorai, kad jis žinojo, tai tada iš karto sąmokslo teorija tai leido. Dabar, nu, tipo, iš tokios pusės pažiūrėkim. Jeigu labai paplanuojam, jeigu mes išjungiam mūsų moralę, arba labai apskaičiuotai žiūrim, tik ką Izraelis gavo pretekstą, visiškai kokią nori jėgą naudoti ir sunaikinti savo ilgą laiką. Jiem nepatikusius ir netikusius palestiniečius ir Hamas, kurie vis tokie kaip parazitai ten, nu, pagal juos, tipo, vis gyvena ten, kur neturėtų gyventi, žinai. Nes jau su taip ir taip su jais elgiasi, kaip ne su žmonėm. Ir dabar skaitiktų tokį, praignoruoji perspėjimus, leidėjama tokį padaryti, nežinai, nu, kai jie nieko ypatingo nepadarys, o čia kiek už mūsų porą tūkstančių civilių, internetai dės, o kas tau? Bet tu dabar visiem laikam gali išspręsti šitą dalyką. Išžudai visus maždaug ir prieš pasaulį, nu, jie mūsų polė. Įmanoma teorija, viskas įmanoma, bet nieko nežinom, vėlgi. Kurios kūrė Iranas visam regione? Visam regione Iranas apsisprendė sunaikinti Izraelį. Ir jis tų dalinių turi aplinkui visur. Reikia susitvarkyti su Iranu, reikia susitvarkyti su teroristinėm grupėm ir reikia susitvarkyti su Rusija. Nes, mylėjai, jiems labai naudinga Kremliuje visa tai, kas šiuo metu vyksta. Visas dabar visi nukreipti. Žiūrėkite, tas tai yra viška tiesybė. Rusam žiauriai naudinga ir todėl yra vėlgi yra teorijų. Čia aš nekuriu jų. Be, tą tik sukūriu, šitos nekuriu. Šitą kas kalbėjo per posėdį, šiandien per rytinį Seimo posėdį šiandien kalbėjo irgi apie tą, kad Rusija labai netnaudinga. Rusija ten sako, jo, iki ten padėti, nekreipkite dėmesį, kur eina maždaug. Ir Rusija žiauriai naudinga. Kiekvienas tas konfliktas, turbūt ta teorija, kad Rusai už viso to kažkaip stovi, yra, nu, man atrodo, labai netikėtina. Ne tai, kad jie planuoja viską, bet kad jie turi savo įtakas, kur daro grupuotėm, patarimais, kad jie turi tas įtakas ir tą tipo palaikymą ir panašiai. Man atrodo tikrai labai tikėtina, kad jie vienu ar kitu būdu ten prisėda prie tų, nu, nes kiekvienas šitas konfliktas, kuris ten, nu, vakarams nepalankus, rusam palankus, tipo, nes jo, tada žiūrėk, amerikiečiai gal turi pinigų skirti ir tiem, nebegali tiek Ukrainai skirti, nu, viskas suprantama, įgės. Bet kad Rusija prikišus pirštus vienaip ar kitaip ar kažkiek turi kažkokio, nu, bent mažiausiai intereso, tai aišku. Vat jums seniai ten reikėjo tvarkyti su artimaisiais rytais. Palikite Ukrainą mums. Visi priešingai tą pusę eina. Tai kaip sausio 13, atsimenam karą, visas dėmesys, jeigu nukryps ten, matant, kas darosi dabar kongrese, artėja rinkimai JAV, yra labai geras laikas nukreipti dėmesį ir susitvarkyti su Ukraina. Taip, ponia Šlikina, norėtų. Trumpai du dalykai. Tai vienas, net jeigu Izraelis ir žinojo kažką, bet taip apsileisti, kad tiek įsileisti ir tokio formą, kaip įsileido, nu, tai vis tiek tai yra žvalgybos pirmiausia tarnybų ir, aišku, karinių postų, kurie buvo visiškai pasienyje, kai kokie efektyvumo momentas. Ir čia tikrai nesu specialistas, bet toksai gal kaip akademikas ir gal Dovilė galės pratesti. Aš manau, kad mes kartais per daug koncentruojame žiūrėdami į veikėjus tokius kaip Hamas ir ieškom jų boso mecenato. Iranas, Rusija. Aš manau, kad jie taip pat veikia gan autentiškai patys iš savęs, savarankiškai. Kad taip, tu ginkluotės nepasigaminsi tų raketų, kurios šovė Izraelį, jos tikrai atgabentos iš kažkur kitur, parduotos, kontrabandos būtų atvežtos. Bet aš manau, kad ne vien tik žiūrėti, Iranas ką daro, yra jo ausis kišo plačiai prasme, bet aš sakyčiau, duočiau daugiau ir autentikos pačiam Hamasui, kad jis pats turi savo darbotvarkę, nepaisant to, ko nori Teheranas. Taip,
prašau, ponia Kaminskaitė. Taip, Izraelis tikrai nenuvertino Irano grėsmės, mes dažnai tai girdėdavom. Jie tikrai ką nuvertino, tai Hamas grėsmė. Tai čia ir dėl to nereikia apsimesti, kad nenuvertino. Ir pratęsant, tikrai mes kartais pervertinam iš Lietuvos pozicijos, žiūrėdami tą geopolitinį žaidimą, kad maždaug čia yra kelios valstybės, kurios ten iš viršaus žiūri ir kontroliuoja kitus veikėjus ant žemės. Ir šiuo atveju Hamas tikrai nėra vien tik kontroliuojamas. Jie naudojasi tuo pačiu Iranu kaip priemonė siekti savo tikslo. Pone Račiau. Tai aš sakyčiau, kad mes vis tiek tą platesnį paveikslą turėtume matyti. Mes, kai kalbame apie Gazos ruožą, atrodytų, mes kalbame apie išimtinai Hamas. Aš sutinku, kad Hamas čiuptų, jeigu taip galima kalbėti, iš tikrųjų daug kur yra, nes Hamas nėra vien tik tais, na, tas karinis sparnas, tai yra iš tikrųjų civilinė administracija. Priminkime, kad Hamas laimėjo laisvus ir demokratinius rinkimus ir Hamas formavo vyriausybę. Čia turi galvoj 2006 metus. Taip, tos vyriausybės nepripažino, tas vadinamasis laisvasis pasaulis. Nu, tai čia jau yra dabar istorija ir buvo jų apsisprendimas. Ar tai buvo... Pala, aš kažkur mačiau, kad liktais jau virš 5% palestiniečių palaikė pagal kažkokį ten balsavimą dabar. Kiek tas balsavimas ten... Nu, padarytas, nu, jeigu būtų kažkaip sufeikintas, aš tikėčiau, kad būtų, žinai, 9% skaičiai, kaip visą laiką ten būna, bet jo, aš neįsivaizduoju, aš tiek toli, aš neįsivaizduoju, bet lygtais kažkas sakė, kad ten apie pusę tų žmonių palaikė, dabar palaikė ką būtent, čia man klausimas kyla, nes aš tą girdžiu, kad ten, oi, ten visi civiliai už tą Hamas, tipo, jo, jie ten ir balsuoja, va, ir šią tą patį argumentą naudojant, tipo, kad ten ir balsuoja, ir palaiko, reiškia, klausimas, ką palaiko? Nes tu, kai ateini ir sakai, žiūrėk, mes visiškai nepritarėm šitam Izraelio čia, nu, tokiai, kaip priespaudai, nepritarėm jų ir mes mėginsim kovoti kažkaip, nu, tu gal ir palaikai tą, nes niekas turbūt nesakė, kad mes varysim ir skersim civilius ir gerklėsim pjausysim. Nu, tipo, čia labai skirtingi dalykai, kad, tipo, ką palaikė būtent tie žmonės, palestiniečiai, kai, nu, net jeigu ir palaikė, nes čia vėlgi, čia nėra 100%, kad jie tikrai ten palaikė, bet, tipo, ką būtent palaikė, čia, nu, tai, vėlgi, netgi tame yra vėl dvi pusės, viena pusė yra, kad jo ten palestiniečiai actually nekenčia visų žydų ir tiesiog patys skersto to civilius, jeigu tik galėtų ir turėtų šansą. Tipo, yra tokios istorijos. Kiti sako, kaip tik civiliai nei vienoje, nei kitoje pusėje ten, nu, yra visokių tipo, bet dauguma neprekoniai, nu, bet vėlgi, čia sudėtinga fucking tema, aš sakau, čia su ta tema realiai dabar, jeigu kažkiek nori būti tikslus, tu tiesiog turi žiūrėti viską ir apie visiškai nieką realiai, nu, labai konkrečios nuomonės nesusidaryti. Nes tiesiog tu nieko negali žinoti. Tiesiog nieko negali žinoti. Viską, ką atrodo, kažkas pasako, yra 5 skirtingos teorijos ir čia... Ir man ir reaguoti tokius video, nu, aš, va, ta mano reakcija, aš nieko realiai naudingo kaip ir nepriedu, nes nieko faktiško, aš neturiu pasakyti, nes nieko faktiško nėra žinomi. Aš galiu tik papasakoti, ką girdėjau įvairias teorijas iš skirtingų, nes klausiausi ir palestiniečių pusės, ir Izraelio pusės. Labai kraštutinių vienoje, labai kraštutinių kitoje. Žiūrėjau video, kaip ten... IDF-o pareigūnai ten su šypsena veidė juokiasi, man atrodo, Discord'e numetėt, kaip tenais užmušė belenkiek žmonių ir kaip zaibis buvo ten, nu, kai tos palestiniečių žudė. Palestiniečių tada lygiai taip pat, tipo, aš tiesiog galiu papasakoti maždaug kokios teorijos yra keliamos iš įvairių pusių, bet čia nieko faktiškai mes nežinom. Čia viskas yra tiesiog teorijos. O klaidar tai buvo iš tikrųjų įžvalgu ir į kur tai nuvedė, galima irgi spekuliuoti, bet pati idėja yra, kad mes tiek kalbame apie masę palestiniečių. I guess faktai yra keli, kur visi kaip ir pritarė jiems. Nu, gal ne visi, bet, nu, tarkim, džiaugumą pritars. Izraelis su Palestina turėjo konfliktą labai ilgą, jau ilgą laiką. Kaip ir buvo jau sutarę, nepamenu kuriais metais, bet kaip ir buvo sutarę dėl tų padalinimų. Gazos ruožas, West Banke, atrodo, viskas buvo sutarta. Tada vis tiek liko nepatenkinti, vieni savo ribas peržengė, kiti savo ribas peržengė, konfliktas tęsiasi. Čia yra faktai. Konfliktas tęsiasi ir, nu, nepasibaigė susitarimų to tipo, nepasibaigė. Ir tada, kad Izraelis gan smarkiai spaudė ir visą Gazos ruožą, kad ten vadina ten to atvirų kalėjimų ir panašiai ten, ta irgi, nu, ir kad ten ir su tais pačiais civiliais, ne tik, kad gal žudė, bet buvo ir tokiu atveju, bet, nu, buvo iš Izraelio pusės tikrai blogų dalykų. Lygiai taip pat iš Hamas, Palestinos pusės buvo labai blogų dalykų. Čia irgi yra faktas. Ir kitas faktas, dabar paskutinis faktas, kad dabar, ką Hamas darė, visiškai nepateisinama. Nu, čia tu negali to pateisinti jokių, mus irgi spaudė, Izraelis blogai elgės, tokio elgės tu negali pateisinti niekaip. Nes čia tada tu vatabautizmų sėmi ir tada, pala, jeigu kažkas tau kažką blogai padarė, netgi jeigu kažkas...
tave atakuoja, tipo, ar tu, netgi jeigu kažkas tavo civilius užmušė ten kažkokiam bombinimi, ar tai tau duoda pretekstą varyti visus skersti, filmuoti, kaip skerdi, prievartauti, tipo, ne, neduoda. Jis jau dabar, tipo, atvejai, ukrainiečiai varytų į Maskvą ir pradėtų civilių žudyti, jiem gerklės pjaustyti, mėtyti video internetą ir džiaugtis, va, žiūrėkit, kaip mes, ne, what the fuck, jie per akimirką prarastų visą, nu, tą palaikymą. Nes nu, tu negali to daryti, tiesiog tu negali to daryti, tai čia yra tie vat faktai, kuriuos mes tipo galim pasakyti. Viskas kitkas priežastis, motivacijos ten, viskas kitkas nežinoma visiškai. Tai okei, okay, žiūrim toliau. Tik Gazos ruožė, bet vakarų krantė, kuris beje irgi jau yra uždaromas, tai taip kaip Davidas sakė, kad kariuomenės ir ten reikės, nes ten neramumai irgi yra jau prasidėję. Pirmiausia, kai palestiniečiai yra žudomi arba Izraelio karių, arba kolonistų, nes dabar kol kas bent jau žuvusių ir sužeistųjų skaičius tikrai yra į tą pusę, kalbu apie vakarų krantą, tai tų įtampų tenais yra apsčiai ir mes turime matyti tą didesnį paveikslą, kalbėdami apie palestiniečius. Aš sutinku, ką sako Žygimantas, sunaikinam Hamas, subombinam, tą ir darom, matome, 1000, 2000, 7000 raketų, preciziškų, sunaikinam. Ką mes sunaikinam? Nes sunaikinam tą žmogų, kurio 3 sūnus nepadėkos, o jie įkurs naują Hamas ir be Irano, nes jie yra visi pasiruošę žūti už idėją. Idėja yra labai paprasta. Ne, va, ta logika ir stumia, to sunaikinam ir tos sūnus, tiesiog visus tipo, ką yra baimė, kad Izraelis ir padarys. Ar tai yra islamiška, kažkokia religinė valstybė, ar tai yra sekuliari, jau kitas dalykas. Auga trečia karta, jei ne ketvirta, tiesą sakant, palestiniečių, kurie neturi tos galimybės realizuoti. Tai nėra tokia, kad aš nepasidarysiu karjeros ir nepamatysiu New Yorko, negaliu išvažiuoti, nes neturiu paso. Čia ne apie tai kalbame, čia kalbame apie tai, kas yra apskritai orumas, pačia žemiausia prasme. Ir nugnybus, kad ir 100, gerai, tai būnė 100 000 Hamas narių, mes vis tiek kalbame apie tos milijonus. Ir va, ką čia reikia daryti, nes su tomis operacijomis baudžiamosiomis, kas yra tolimesnėje perspektyvoje? Gerai, tegul Irano režimas žlunga ir niekas neberėmė. Ir palestiniečiai visi plos ir dėkos? Taip, ponia Pavilionė, norite reaguoti, ar operacija bus sėkminga, ar ne? Kaip aš sako, tiesiog noriu reaguoti tai, kad labai dažnai mes nematome bendro vaizdo. Labai dažnai nesigiliname tą bendrą vaizdą. Mes paskendę savo vidaus problemomis, pas mus čia apskritai ekspertų, labai gerbiu jūs, kurie domėsi tuo regionu, bet kurie matytų bendrą vaizdą. Žiūrėkit, 20 metų visi vakarai bičiuliavosi su Rusija, nors bendras vaizdas jau nuo oranžinės revoliucijos buvo toks, kad Rusija sudėjo rankas su visais autokratiniais režimais. Jie dirbo jau 20 metų kartu su visais, kubiečiai, kažkodėl su Hamas apsikabinę visus narkotikų ir ginklų tinklus į Lotynų Ameriką. Vežė, nieks to nemato. Kuba, Rusija, Lotynų Amerika dirba prieš ukrainiečius. Bendrų vaizdų nieks nemato. Kai jie išryškėja, būna per vėlų. Mėlyjo, kaip jūs galvojat, kodėl Sirijoje buvo bombinami Rusijos būtent civiliniai centrai? Jūs ką galvojat, tie migrantų centrai, migrantų srautai, kurie dabar plūsta į Europą ir po to Vokietijoje AfD tampa antra partija, tai galvojat, nėra susiję, kad tie faraitai, kurie po to iškyla ir meldžiasi Putinui, galvojat, tai nėra bendras vaizdas, atsibuskim. Kartais patys esame naivesni negu tie europiečiai, kurie sakytume, kad galbūt yra koordinuojami veiksmai. Iranas, Rusija, yeah. Pridėkim Šiaurės Korėja. Tiek nesutikčiau, bet tiesiog vienas bendras vardiklis mano manimu yra tai, kad visi šitie konfliktai indikuoja tai, kad visgi jau vis labiau ir labiau aiškiai matosi struktūrinis JAV silpnumas. Ir kad jeigu būtų Vašingtonas stipresnis, aš nešneku apie konkretų prezidentą, aš neku bendrai apie valstybę, apie jos galios projekciją, nebūtų taip iškeltos galvos nei Ukrainoje, Rusijos, nei čia. Tiesiog tai yra bendras, visgi mes vis labiau ir labiau matome, kad pasaulis nebebijo, nesiskaito ar negerbė Jungtinių Amerikos valstijų. Ir situacija daros pasaulyje vis, nežinau, volatile, trapesnė, grėsmingesnė. Jo, tik kada tas prasidėjo, kai Trumpą išrinko? Nežinau, kiek žodį rasti tinkamą lietuvišką. Tai va, aš matau Vašingtono silpnumas. Tik vieną sakinį visiškai pritardamas, tai kad vakarų pasaulis... Amerika iš tikrųjų daug prarado autoriteto, tokio požiūrio į Ameriką, kai Trumpą išrinko. Nes jis, nu, lopas visiškas buvo Jesus. Bet čia greičiausiai ne dėl to, aišku, bet nenustepčiau, jeigu nepadėjo tikrai Trumpas. Bijo nugalėti Rusiją ir jau labai seniai, matydamas viską, ką Rusija pažeidžia nuo įsiveržimo Sakartvelo 8 metais. Jeigu tu matai tokį silpnumą, įskaitant Vašingtoną, tu testuoji ribas ir žudai. Taip, Vykintai, tavo požiūriu struktūrinis Jungtinių Amerikos valstijų silpnumas ir galbūt Irano, Rusijos, Kinijos, Šiaurės Korėjos, kitų režimų veiksmų derinimas. Kiek jis yra čia įmanomas? Pasakot, ką kalba ekspertai. Ir labai tokia kandi atrodytų formuluotė, bet aš manau, jinai labai paplitusi tarp ekspertų. Kaip pasakyti, kad nieko nenutoki apie artimuosius rytus, to atvirai nepripažįstant. Tai paminėti, kad Rusija su tuo susijusi. Tie, kas išmano, būtent yra išmano artimuosius rytus, Rusijai tai naudinga. Rusijai struktūrinis pasaulio silpnumas yra naudingas visais atvejais, o juo labiau, jeigu Amerikos yra, bet kur mažiau yra naudingas. Bet ta dinamika, kurią matom dabar, niekas jo negali pirštų parodyti, kur buvo Rusijos įtaka, net apie... Palau, tai Lavrovas... Ar Lavrovas?
Tai. Jo, Hamas says leadership visit Russia met Sergei Lavrov. Ir čia buvo labai nesenai, man atrodo, dar palygint kovas, nu, tai pusmečio bėgi, nepamenu, kada bent jau vieną randu. Tai tipo, kad ryšys yra, tai aišku yra. Irano įtaka yra daug kalbų, kažkokie susitikimai Beirute ar kažkas. Yra labai daug vidinės dinamikos, kurią reikia labai gerai išmanyti. Ko gero, Lietuvoje nelabai daug kas ją išmano apskritai, kas dedasi su Hamas, kas dedasi su įvairiom kitom frakcijom tarp palestiniečių. Dėl to tokie dalykai, kad naudinga Rusijai, žinoma, visi tą supranta. Bet ar yra kažkoks konkretus Rusijos pėdsakas, kol kas... Ar jūs galite paneigti sąjungą tarp Irano ir Rusijos, skaitant karinę? Ne, mes negalim, apie tai ir kalba, mes negalim nieko paneigti, bet mes negalim nieko parodyti. Tai yra parodyti. Faktas, jūs nematot šahedų, kuriais žudomi ukrainiečiai, gaminami Rusijos. Ir ginklai į Ukrainą ateina iš vieną. Jo, bet jeigu mes kalbam apie pasaulinius sąmokslus, mes nepaaiškinam konkrečių dalykų ir paskui staiga mes sakom, kad o kaip dabar tokie dalykai nutiko štai prie Gazos ruožo. Nes pasauliniai sąmokslai, jie didžiąją dalimi gali būti teisingi ir bendra situacija gali. Man atrodo, aš sekantį turiu tą pokalbį, tai pažiūrėsiu. Gali būti teisinga, bet yra labai daug veiksnių, kurie yra ideologinio lygio, visuomenės struktūrinio lygio, atsitiktinumų. Pas mus Discord'e buvo Palestina LT to, nu, postas tas Discord'e jau mačiau, bet jau mes po to žiūrėsim tą iš esmės. Viskas susipina į bendrą paveikslą, kuris galų galia žinoma yra naudingas. Klauskite ukrainiečiai apie tos atsitiktinumus, kuriuos jie pažadina kiekvieną dieną. Tai yra sąjunga tarp Irano ir Rusijos, kuriuos mes negalime... Taip, kol... Čia, nu, sako, mes negalim žinoti, negalim paneigti, tas sako, kad, nu, akivaizdu, gerai, mums, aš sutikčiau, kad labai tikėtina yra, bet jis teisus, mes negalim žinoti to, mes nežinom to. Mes galim įtarti, tipo, bet mes nežinom to, negalim paneigti, bet negalim patvirtinti. Nu, tipo, ta kartelė, kad mes teiktumėm, kad žinom kažką, nu, garantuotai, tipo, kaip žinom, ne. Mes spėjimą turim ir greičiausiai tikėtina, kad rusai tikrai prikišė vienai per kitai pirštus. Bet jo, nu, čia susiginčia dėl tos reikšmės, ką reiškia žinom ir gal jisai mažiau linkęs, nu, gal jisai mažiau procentų duotų tam, bet anyway. Nematyt, mes žinom, kad nesidomime reikalais, jeigu to nematom. Pone Račiulė, pirmas dešimtmetis, jūs, ko gero, čia geriausiai iš visų esančių esat įsigilinęs į būtent šią teritoriją. Kaip jūs matytumėt, galima čia brėžti kažkokias sąmokslo teorijas, Iranų, Rusijų, Kinijų veikimą, ar vis dėl to... Pilna galim brėžti sąmokslo teorijų. Kurią mes dabar matome. Na, iš tikrųjų, aš pritarčiau, kad kitas sakė, kad mes turime daugybę tos retorikos apie tai, kad Iranas remia įvairias teroristinės organizacijas ir visai nesvarbu, kuriame pasaulio kampe, šiek tiek kai kada vienokios ar kitokios informacijos faktinės atsiranda, bet to tokio pilno paveikslo, ką konkrečiai, kaip daro Iranas, daugelio atveju mes neturim. Galbūt Sirijos, Irako atveju tos informacijos yra daugiau. Tai, kad Hamas yra vienai par kitaip susijusi su Iranu, niekas turbūt net nebandytų paneigti, nes nu, tas yra žinoma dešimtmečiais. Ar Hamas yra priklausoma nuo Irano, kaip mėgina kai kas į tai gauti ir sakyti, kad mes sunaikinsime Hamas tik po to, kai sunaikinsime Iraną. Buvo ten ir romėnų na, laikais kažkas, kad vis dėlto reiktų sugriauti Kartaginą. Tai vis dėlto reiktų kažką sugriauti ir tada paskui bus taika, ramybė ir visi vieni kitus mylės. Bet aš kaip tik bandau sakyti, kad net jei Irano režimas žlugtų ir Iranas pasidarytų labai draugiškas ir apsikabinėtų su amerikiečiais Aha. ir dalintų vieni kitiems gėles, ten Palestinos problema neišsispręstų. Kaip ją spręsti, nes mes apie Palestiną dabar kalbame, kaip suprantu, nei apie Rusiją, nei apie Iraną, ne apie naujas ar senas blogio ašis, mes kalbame apie Palestiną, apie palestiniečius, tuos žmonės, kurie 70 metų gyvena okupacijos sąlygomis. Ir turbūt lietuviams nereikia aiškinti, kas yra okupacija, bet ten yra daug sudėtingesnė. Tai vat kaip ten spręsti, kokia ta situacija, kokia dinamika, aš visiškai sutinku, kad vidiniai tie procesai, ir čia buvo paminėta, kad Mahmudas Abbasas, kuris neva yra prezidentas, yra visiškai nelegitimus daugelio palestiniečių akise. Hamas yra legitimi jėga, bet jie neturi valdžios. Ir va ten ta dinamika, kažkur islamo džihadas, kažkur kažkas dar dalyvauja. Va čia reikia žiūrėti. Po to jau galim žiūrėti, kas iš kur ką remia Europos Sąjunga labiausiai remia palestiniečius. Na, remia iki. Dabar sustabdyti iki šiandien. Taip, sustabdyta viskas. Ponia Kniūnaitė, jeigu žiūrėtume ir istoriškai, tai iš esmės regionas gyvena nuo konflikto iki konflikto, nuo konflikto iki konflikto. Kada paskutinis 73 metais, ane? Karas buvo. Tarp valstybinės karas 73, paskui mes dar daug visko turėjome. Dabar vėl. Ir niekaip neįsprendžiama dešimtmečių šita problema ir nėra bendro vardiklio. Apskritai čia yra įmanomas kokiu nors būdu. Va šiandien dabar žiūrint, tai perspektyvos daug klaustukų, ar ne? Nes iš tikrųjų klausimas, o gerai, nugalėsit Hamas, supriešinsit, sunaikinsit, ar ne, kas bus, kas toliau? Nes didžioji turbūt problema Izraelio, Netanyahu, jo politika dabar Palestinos atžvilgiu buvo palaukim. Apmalšinkim vieną žydinį, kitą žydinį, kai kas net vadino nupjautos žolės taktiką, maždaug namas griūna, bet mes nusipjaunam žolę, kad gražiau atrodytų. Ir iš tikrųjų strategija buvo palaukim, valdykim ir gerinkim santykius su arabų valstybėmis. Kas ir vyko. Kas ir vyko.
nepavyko, ar ne? Buvo beveik su Saudo Arabija jau pasiektas susitarimas. Ir prieš tai buvo su Bahreinu, su Jungtiniais Arabų Emiratais, su Maroku. Su Arabų pasaulio draugystė mezgasi. Taip, mezgasi ir maždaug prielda, kad jie atsiribos, jie neparems Palestinos siekio ir tada jų parama jiems nusmoks ir maždaug taip nukenksmins, susilpinsim Palestinos tą siekį, nes jie iš tikrųjų praranda tarptautinius tos palaikytus, išskyrus gal regione palaikytojus. Ir tada gaunasi, kad idėja apskritai žlunga, bet kokia kažkokia turėta ir tarptautinės bendruomenės vis dar ir Amerikos palaikoma apie dviejų valstybių egzistavimą. Nes oficialiai mes dar pagrindinė idėja, kad turi egzistuoti dvi valstybės. Bet dabartiniam sąlygom. Viena valstybė, dvi tautos. Tų formulių buvo tokių. Būtų dvi atskiros bendruomenės, kurios tvarkytų savo reikalus, galbūt palestiniečiams neduodant apsiginkluoti. Bet dabar mes matome, na, vakarų krantas tenai nekontroliuoja. Palestiniečiai ten turi savo teritorijas, kelias labai iš... Net jos atsietos yra labai smarkiai. Ten vyksta nuolatinė okupacija ir apgyvendinimas ir plečiasi. Ir gaunasi, kad turim sąlygą, kai Izraelis vis tiek artėja prie visus. Arba likti va taip, tokioj būsenoj, kur niekad dažnai kas sproks, arba kažkokiu būdu turėti bendruomenę, kurią reikės sugyventi. Ir čia va, aš matau tiesiog neišvengiamą, galbūt neišvengiamą judėjimą aplink kažkokios vienos valstybės, bet čia yra didžiulis iššūkis tada valstybė kaip žydų valstybė išlikti. Vygintas Pugačiauskas norėjo reaguoti. Tiesą sakant, čia mes matyt artėjom gal prie kažkokio. Jo, čia tas turbūt didžiausia problema. Izraelis, tipo, nu ką mes besakytumėm, Izraelis techniškai irgi tokie kaip įspausti kampą. Jo, jie turi ten paramos, viską. Bet esmė, kad jeigu jie negauna tos paramos, juos visi nori užmušti. Ta prasme, ten visi aplink žydų nekenčia ir nori, nu gal ne taip drastiškai, bet tipo, ten visi iš visų pusių ir jie tik kariavo ten su visais iš visų pusių. Tipo, jie actually būtų sunaikinti ir išgenocidinti, jeigu jie nustoja ten kovot kažkaip, ar tipo, nu, ar ginkluotės didelės neturi ir panašiai. Čia turbūt tame didžiausia problema, nes pras kaip žydų nekenčia visos pasaulis, kai tik, nu, istoriškai, tipo, kiek juos naikino, kiek juos engė ir galų gale, žinai, suvarė į tą, nu, vieną zoną, tipo, ir dabar ką jiems neduos ginkluotis, ypač kai aplinkui, bilinkai priešų, kur ten jų tiesiog nekenčia, tai irgi taip, nu, neįmanoma, kai jie tiesiog atsipalaiduotų kažkaip ar atsainiai žiūrėtų tokius dalykus, nu, nes jie, nu, prisimena, kad nu, tas antisemitizmas realus visam pasaulyje ir kad jeigu jie ten kažkaip kažką, tai jie tiesiog išnyks vėl holokaustas numeris ten du ar... Lauko, kur galima kalbėti apie priežastis. Nes viena iš tų priežasčių, vėlgi, jų yra daug, galėjo būti būtent tas, visų pirma, Netanyahu, nes jis ilgiausiai pastarojų metų buvo valdžioj, bandymas paspirti skardinę tolyn ir vis laukti, tikintis, kad ekonominiai veiksniai ir kiti veiksniai kažkaip sutaikys tas visuomenės. Bet... Ir ankstesnės vyriausybės bandė įvairius dalykus dėl politinių motyvų. Pavyzdžiui, dabartinis Izraelio gynybos ministras, kuris turės tuoj užsimti vat štai tuo miesto karu. Jis prieš keliolika metų, va tuo metu, kai Izraelis pasitraukė iš Gazos ruožų, jis buvo atsakingas už visą tą regioną. Ir jis sakė, aš buvau tada pasirengęs išspręsti tą klausimą kariniu būdu, politikai man neleido. Jeigu žiūrim dabar vėl, kadangi Izraelis yra demokratinė visuomenė, net ir karo metu, klausimų kyla. Net ir dabar valdžia tarsi visi susivienyje, bet klausimų kyla iš kariuomenės, iš atsargos generolų. Kodėl taip nutiko, kad didžiulė, tas visas ruožas prie Gazos ruožo, ta visa teritorija buvo taip prastai ginama, kodėl Izraelio daliniai buvo nusiųsti į vakarų krantą, kodėl ten jų reikėjo, ar tai ne dėl Netanyahu dešiniosios vyriausybės nausėdijų politikos, kai staiga ten reikia kariuomenės, tai yra visiškas pasirinkimas. Ir dar vienas dalykas, apie ką kalba buvęs vienas iš Mossad vadų, tai yra žmogus, kuris na, matyt, tokio lygio žmonės, matyt, žino daugiau negu bet kas. Jo paaiškinimas yra štai koksai. Jeigu Izraelis tikisi, kad tarp na, vienos ir kitos jūros įmanoma tik viena valstybė, ta valstybė turi būti arba apartheidu pagrįsta, jeigu ten užimti tą teritoriją ir į kažkokius anklavus suvaryti palestiniečius, tai arba apartheidas, arba toje valstybėje žydai ilgainiui taps mažuma. Ir viena ir kita yra, na, prieštarauja Izraelio interesams. Tai kalba buvęs Mossad vadas. Vadinasi, pačiame Izraelyje yra klausimų, ar tikrai na, tas dviejų valstybių sprendimas turi būti palaidotas, nes jokio kito niekas nemato. Ir ką padarė šitas Hamas įsiveržimas, jis ko gero tą visam laikui palaidoja sprendimą. Taip, ponia Pavilionė. Aš manau, kad mūsų diskusijoje trūksta matmens, kurį Vykintas paminėjo demokratiją. Va, mūsų čia tokia diskusija yra realpolitik. Va čia, žinot, kažkas kažką nepadarė, bijojo, nenumatė. Atsiminkime, Izraelis yra vienintelė demokratija tam regione.
ir jinai ginasi. Ir aš labai taip puikiai suprantu, kartais net vat, mūsų diskusijos atsispindi tos europietiškos diskusijos. Mėlieji, Europa iki švedų pirmininkavimo maždaug 2001 metų, kai jau mes įstojom ir pradėjom kelti didžiulius klausimus, mėlieji, o jūs pas jūs apsitai egzistuoja žodis demokratija? Ar jūs visus pinigus kišote į Palestinas ir visokius panašius darinius, kurie nieko bendro neturi net supratimo lygį apie laisvę ir demokratiją? Pinigai Lukašenkai, Rusijai, Europa tik atsibunda iš to sapno, nes nemoka ginti laisvės ir demokratijos. Amerika, Izraelis, jie gina nuo pat gimimo, mokosi ir... Vienas dalykas, kuris per paskutinius metus, nežinau, čia peršas turbūt ar daugiau, dabar jau peršas visiems turbūt įmintis, nu gal ne visiems jau, bet tipo, kad Europa tokia kaip unitas turi būti daug geriau ginkluoti ir daug labiau sutart tarpusavį. Tipo, nežinau... Nu, jo, bet apie tai ir kalba, kad tipo, ko mažiau reliant ant Amerikos ir panašiai, kad Europai akščiai reikia smarkiai ginkluotis. Gina, ginklų įskaitant, netoleruoja išpolių tokių, kurie įvyko prieš Izraelį. O mes dar vis manome, kaip katinėliai, kad čia va tai neteis. Tai yra toks tipiškas europiečiškas mąstymas. Ten yra demokratija, Iranas. Iranas žudo mergaites. Ta pati revoliucinė gvardija, teroristai, kurie dirba visam regione ir pas save, jie žudo savo žmonės. Tai, mėlėjai, gal nestatykime vis dėlto šitų valstybių į vieną vietą. Tapkime šiek tiek daugiau, ta prasme, izraelitais, kurie supranta, kas yra laisvė. Tai jie supranta, kas yra laisvė, bet mes neturime ir būti akli tam, kas... Nu, ne, Europa šiaip labai gerai sutarė palyginti. Nu, taip pat tas nesutarimas laikai bus iki kokio lygio, bet Europa dabar labai netaikiai gerai sutarė palyginti. Pastarosius bent jau porą metų su demokratijos kokybės problemomis, nes tikrai problemų būta ir tas pats ir karininkijos nusiteikimas, rezervistai ateina, bet iš tiesų rezervistai, oro pajėgos klausimas yra kiek ilgai kausis, nes teko skaityti netgi šitos visos krizės metu, kai kurie rezervistai vis tiek pyksta net nieko dėl konstitucinės visos reformos ir jie nesėda į lėktuvą. Tie, kurie meta raketas, mes galim ginčytis, dėl gebėjimo ginti tą kokybę. Taip, gebėjimas ginti jis yra, bet iš tiesų tai daug aukų civilių, sakykime, tai tikrai kelia klausimas, kas kaltas. Ir nemanau, jinai neištems. Duvilė gerai minėjo, jeigu įvažiuos tankai, įvažiais pėsininkai, bus aukų Izraelio karių gretuose. Papildomi klausimai. Kodėl jie žuvo? Todėl, kad kažkas kažkur susimovė. Kas susimovė? Netanyahu, jo Mosadas ar dar kažkas. Kaltųjų paieškos prasidės ir turint omenyje tą toksinę aplinką. Tai aš manau, kad demokratija atlaikys, bet muštynės pačio Izraelio viduje, netgi vykstant šitam karui, bus ir labai daug. Atkreipiu tiesiog dėmesį, Izraelis nuo 19 metų turėjo 5 rinkimus. 22 metų, 4 metus, 5 rinkimai. Ką tai rodo? Tai rodo labai susiskaldžiusią visuomenę. Politinis klimatas yra, mes, aišku, kalbam apie Amerikos polarizaciją. Ten mes matom didžiulę irgi polarizaciją tarp politinių jėgų. Ir iš principo net ir dar vienas didžiulis iššūkis tai, kad realiai kairė, tokia liberalioji ir kairioji grupė partijos yra visiškai nusilpusios. Iš tikrųjų, kas atsitikė su Izraeliu, jie juda gerokai dešiniau. O tai reiškia, kai mes turim dešinesnės ir radikaliai dešinės partijas, mes turim daug daugiau nacionalistinio kalbėjimo, mes turim daug daugiau agresyvesnio kalbėjimo. Ir tai net... True. Kad kaip bet netveda, nekalbos prie tokių apgalvotų sprendimų. Iš principo, vienas iš tų pasiekmių ir buvo, kad buvo daug dėmesio nukreipta į vakarų krantą, nes viena iš radikaliausių partijų būtent tai spaudimą ir atliko. Ir šia prasme, ignoruoti tas iššūkius ir iš dalies, net jeigu ieškam tų pačių priežasčių arba paskatų, kas galėjo Hamas įteikti idėją, tai viena iš tų tai labai susilpnėjusi politinės, patrapi politinės situacijos. Hamas tiesiog pasinaudojo situaciją. Pačiam Izraelį irgi. Viena iš priežasčių tikrai galėjo būti, nes tų priežasčių galybė. Taip, pat pavyzdžiui. Aš nebejoju Izraelio pergalę. Hamasas pralaimėjo nuo pirmų puolimo minučių. Jis bus sunaikintas, nėra net abejonių. O Izraelis yra susitelkęs. Šiandien dešinė vyriausybė pareiškia paramą ir liberalai, ir visi kiti. Aš manau, jie formuos vienybės vyriausybę ir nugalės. Šiandien, kai aš matau tūkstančius izraelitų visais lėktuvais, mes aptarinėjom, kiek matom net radaruose, kiek skrenda tų lėktuvų į Izraelį, nepaisant visko, jie yra pavyzdys, kaip reikia telktis ir gint valstybę. Ir nereikia kaltinti Izraelio, kad jis kažko nepadarė. Ukrainoje šiandien niek Zelenskio dėl vieno ar kito dalyko nekaltina. Visiems jis yra karo vadas, nes jie žino, kad jie turi priešą nugalėti. Ir mes šiandien, kaip seni broliai tų pačių izraelitų, turime telktis ir telkti visą pasaulį, kad jie nugalėtų, nes priešas yra vienas ir tas pats. Taip, vienkai gal čia, kaip pradžioje kalbėjom, kad kokį klausimą be užduotum, vis tiek mes nežinosim atsakymų. Bet galbūt vienas iš atsakymų, kodėl dabar ir yra ta politinė suirutė Izraelyje, kuri tęsiasi pastaruosius 5 metus ir tiesiog nebuvo neįmanoma, kad neišnaudos Hamas tos situacijos ir tiesiog buvo laiko klausimas, kada. Vėlgi, aš nenoriu apskritai ieškoti pateisinimų tokiem dalykam, kuriuos daro Hamas. Tai yra nesuvokiama ir tiesą sakant, nėra pateisinimų. Nekalbant apie tą bendrą žmogišką, tai yra nesuvokama. Bet nėra ir racionalaus paaiškinimo, kodėl, nes kaip sakau, tas dviejų valstybių, bet koks taikus sprendimas, nu jis dabar yra neįmanomas. Hamas tikrai, nežinau ar pralaimės, bet kad iš to naudos jokios nebus.
dalis paramos palestiniečiams tarp europiečių, na tikrai jos buvo daug, jos dabar yra, kai kurie net Europos parlamento nariai ir net, pavyzdžiui, neutralios valstybės kvestionuoja, o kokiu teisiniu pagrindu, pavyzdžiui, stabdoma dabar parama palestiniečiams, yra tokių dalykų. Bet net tos paramos bus mažiau. Tai daug dalykų atrodytų šauta savo į koją. Vėlgi, Izraelio vidaus padėtis ten galim tikrai labai, labai apie daug ką kalbėti. Bet yra dar keli aspektai, kuriuos irgi gal verta, kalbant vienas dalykas, ar kad Izraelis laimės. Klausimas, ar Izraelis laimės, klausimas, ar Izraelis jau dabar nepralaimėjo. Ir tai klausimai, kurie keliami pačiame Izraelyje. Kuo Izraelis gyveno pastaruosius 50 metų po Jom Kipuro karo? Įsivaizdavimu, kad mes esam stipriausi regione ir saugiausi. Dabar nei vieno, nei kito suvokimo neliko. Tam tikrą prasme, mes gali sakyti, kad štai mes... Sveikata, dėkui, atsiprašau. Ar tas suvokimas ateis po kurio laiko? Galbūt, bet irgi mes nežinom, kas bus po savaitės. Mes nežinom, kas pasikeis. Čia yra viena iš tų dedamųjų, ko galbūt Hamas norėjo siekti. Kitagi dedamoji yra, kad priešingai yra, vėlgi priešinga teorija, kad kol Izraelis jautėsi saugus, jis galėjo sau leisti žaisti su Hamas, jis galėjo sau leisti. Sužeistas tigras, na, tuose naratyvos yra žymiai pavojingesnis ir pajutė savo silpnumą, kad niekas nėra duotybė, Izraelis gali būti Hamas, na, tikrai žymiai nuožmesnis priešas. Ir štai, bet tai vėl tada kelia klausimą, o kodėl reikėjo rinktis tokius nesuvokiamus protų veiksmus, kam Hamas tai padarė. Ir į tai irgi yra atsakymų, bet gal apie tai vėliau. Taip, Deividas Šlekys. Aš tai tiesiog reaguojant iš tiesų, kas dėjosi pastaruosius 50 metų po Jom Kipuro karo ir gal grinai per karybos pusę pažiūrėsiu, visi mes giriam Izraelio modelį šauktinių tarnybos, vyrai, moteris tarnauja, bet iš tiesų pastaruosius 15-20 metų masės studijų rodė, kad jaunimas nebenori eiti tarnavo, bet tikrai nesu entuziazmu, dantis sukandė. Kino pavasaris visą laiką buvo pilnas Izraelio filmų apie karinę tarnybą, iš kurios patys izraeliečiai šaiposi, bet dabar, kai toks yra visgi masinis įėjimas į kariuomenę ir ta kova, kuri nusimato, gali išvirsti tai, sakykime, kad tas sutelktumas tikrai gali per karinę pusę padidėti iš karinės į visuomeninį ir va, tas sužeistas tigras gali, sakys, grįžtas kovingumas, kuris tikrai matėsi, kad jaunoji karta minkštėjo. Nu jie tiesiog, tas, vat, kur mes sakom, tarnauk ir būsi tvirtesnis, ar vyras, ar moteris, tas buvo tikrai matėsi, kad trupa. Dabar gali būti, kad vėl klyjosis iš naujo. Tai ponia Račiau, jeigu mes kalbam dabar apie tam tikrus persitvarkymus ir pačiame Izraelyje, griūna Izraelio nenugalimumo mitas 50 metų, ne, buvęs tiesa ir Hamas. Kaip reikėtų suvokti situaciją Hamas? Realiai, kaip mes ten šnekėjom, ką Izraelis dabar darys, va dar vienas, taip kaip jie čia šneka, nu kad čia va Izraelis dabar atrodo silpnai, atrodo jau pralošė ir panašiai. Vien tam, kad pademonstruodžinai visiems, kad ne, mes nepralošėm, gali būti tas atsakas, nu, labai grubus ir labai tvirtas, nu vien tam, kad tipo, čia va tos va visas abejonės, kur kyla pa žmonės, kad numalšinžinai. O tai palestiniečiai civiliams būtų labai blogas ženklas. Kas ten yra įvykę? Kas juos veda į priekį? Kas pas juos yra pasikeitę? Na, iš tikrųjų, kai kalbam apie Hamas, irgi turim suprasti, kad ten yra daug srovių. Žinutės pasiuntimas. Tai toks vieningas judėjimas ar tokia vieninga organizacija. Dalis Hamas narių yra Palestinoje, kita dalis yra, na, egzilyje. Ir tada atitinkamai ten visiškai kitaip yra matoma ir ta perspektyva ir veikimas, na, reiškia, taktinio operacinį galiausiai lygmenis. Bet aš sakyčiau, kas lieka vis dėlto bendras vardiklis yra tas noras išsiveržti iš okupacijos. Kokiomis priemonėmis ir koks galutinis tas rezultatas, kokia ta valstybė galėtų būti sukurta. Tai čia gal šiek tiek irgi juda, nors daugiau mažiau Hamas viduje toks pats supratimas, bet pats faktas, kad na, ta kova, jie iš tikrųjų iš principo nesikeičia. Okupacija nesukėlėjo. Jie dar tapo nuožmesnė, jeigu mes kalbėsim apie 93 metus, kur atrodo, o pagaliau jau palestiniečiai kažką gali padaryti, Gazos oro uostas pastatomas Europos lėšomis, na jau kažkas vyks įdomesnio, viskas sugriaunama 2001 per antrą intifadą ir tada po Hamas įsitvirtinimo Gazos ruože, mes matome sieną ir taip toliau. Tai kaip tik reiškia, yra daugiau akstino mobilizuotis. Aš jau dar pozityviai, bandydamas apjungti laidos pabaigą, čia tas mintis. Žiūrėkit, kas vienyje šitoje diskusijoje, bent jau daugumą pasisakysiu. Jeigu tu pradedi gyventi saugumo iliuzijoje, patenkintas visko, ką tu turi, jeigu tu susiskaldai nuo indikai toliai į dešinę ar į kairę, jeigu ta vienybė prarandama, priešas 100% ateina į tavo namus. Tai pamoka Lietuvai, rinkimai ir gertėje, žiūrėkime ir Lenkijoje, žiūrėkime Amerikoje, daug panašių tendencijų. Vokietijoje daug visko vyksta. Tai pasimokykime, būkime tais izraelitais, susivienykime, kaip dabar Izraelis susivienyje, kad na, tokie dalykai nevyktų ir mūsų regione. Vygintas Pugačiauskas. Aš noriu grįžti. Jo, matai problemą, kai tą sakai, kad ta kita pusė galvos, kad čia jiem reiks susivieninti prieš tokius kaip tu, žinai, nu, prieš tos, kurie jie nepalaiko ir juos, nu, tipo, nieko nepakeišė tokie pasakymai.
grįžti prie, ne į politiką ir jo labiau ne į mūsų regiono politiką, aš noriu grįžti prie, dar prie Hamas. Ar tikrai kova su okupacija yra? Vėlgi, čia irgi yra klausimas, ar tai yra pagrindinis Hamas tikslas. Kai kurie ekspertai sako, kad vakarai praganė vieną labai svarbią dedamąją. Hamas lyderių pasisakymuose daugybę metų iš eilės religinė kova, kova už islamo atsinaujinimą yra žymiai svarbiau už politinius dalykus. Ir tam tikrą prasme, ir yra pavyzdžių, kur tikrai Hamas lyderiai viešose kalbose per pastarosius kelerius metus apie tai kalba. Tam tikrą prasme tai kalba apie tam tikrą šventojo karo pobūdį. Ta prasme, kad tai yra karas už savo dievą prieš kitą dievą. Ir tas yra dar mažiau racionaliai paaiškinama. Tas dar labiau paaiškina, kodėl tokie nesuvokiami dalykai dedas. Nes, kai kita tikis yra ne žmogus, kai jų tiesiog turi nelikti mūsų dievo vardu, mūsų dievo žemėje, Ne, bet tu nesiginsi apkasuose su šeima maršiu, nes jie iš karto į kitą pusę perišė tame esmėje, ten greičiau tave į sąrašus užmušė į nugarą, negu kad ten su jais kovosi prieš kažką, nes jie taigi džiaugtųsi, ne visi šeima maršiai, bet daug jų džiaugtųsi, tipo, jeigu rusai ateitų pas mus, jie būtų tie, kur išskestom rankom priimtų ir būtų susivienę prieš tuos kitus, žinai. Tada tie dalykai iš viso tampa nebepaaiškinami. Jo, parodyk man šį mamą ir šį, kuris nėra vato tada, įgės. Bet vėlgi, Hamas ideologijoje tas yra labai aiškiai išreikšta. Ir tas labai didelė dalim, ne kažkokie ekonominiai, ne tik ekonominiai, nepritekliai, nedarbas galėjo motyvuoti žmonės. Ideologinis toks tyrumas, kuris verdančiame tame 2 milijonų uždarame katile. Tu nei šį mamą ir šis, nei vato, tiesiog dėl bajobas, gerai žiūrim video. Ar tas galėjo būti perduodama ir dėl to tie žmonės išsivežė pro tvorą ir jie ten nemato žmonių kitų. Taip, liko keletas minučių, pabandykime apibendrinti, ar gali būti, kad esam ant slenkščio dar kruvinesnių įvykių, ir tai yra tik tai pradžia, mes matėm visą laidą dabar Gazos ruožą, kaip yra bombarduojamas ruožas. Kas bus toliau, ar gali būti tie įvykiai išvirsti į didesnius, ir jeigu taip, tai kokius? Kaip Vykintas sakė, nežinau, tai čia, bet galima, vienas iš dalykų, nežinau. Galima spėti, kad dabar yra didžiulis pasiruošimas ir su Amerikos didžiulė pagalba, kad Izraelis nebūtų pradėtas atakuoti iš skirtingų pusių, ir šia prasme, kad tai netransformuotųsi kažkokį didesnį konfliktą, tai šia prasme, aš kažkaip už to, kas vadinama Izraelio Palestinos teritorijos, aš kol kas bent jau nematau ženklų, kad tai išjudėtų tas konfliktas, bet kad prievarta ir smurtas, ir kad apskritai problemos visiškai liks gan ilgą laiką toje teritorijoje, kas vadinama Izraelis ir Palestina, tikrai nebejotinai. Ir tik tai bus dabar paumėjimas ir galbūt paskui vėl bangos tęsis. Ką reiškia Gazos ruožas Palestinui? Mes kalbame apie Gazos ruožą, kuris labai raudonos nuo kraujo. Potencialiai vakarų krantas, nelabai tikėtina, bet hipotetiškai pietų Libanas. Ir čia mes turėtume sustoti, nes daugiau nėra nei noro, nei galimybių, ką nors daryti. Turiu galvoje noro, gal Sirijos režimas turėtų galimybių jokių. Iranas daugiau kalba negu daro, tą 40 metų labai sėkmingai daro ir sukūrė įvaizdį, kad daug ką gali padaryti, bet matome, kad neįtin daug ką gali padaryti. Tai atitinkamai, Egiptas, Jordanija ir kitos kaimynės šalis tikrai niekaip kaip valstybės neįsitrauks. Pavieni asmenys, kokios nors džihado organizacijos ar islamo valstybės, galbūt galimai, kaip ir ką tik turėjom iš Libano, keletas žmonių, kurie neaišku, kam priklausė, pabandė kažką padaryti, improvizavo kažkokią savyveiklą, bet kalbėti apie kažkokią eskalaciją ir ypač ir regioninę, aš jau nekalbu kažkokią globalę, matyt, tikrai nereikėtų. Pone Šleky, jūsų nuomonė. Aš tai palaikyčiau, ką sakė Dūnas, ir matydamas, kiek yra jau žuvusiųjų ir turint omeny, kokios pakraipos politinės yra Netanyahu vyriausybė, aš neįsivaizduoju, kad nebūtų puolimas į Gazos ruožą. Ar jis bus ten toks pilna apimantis gilus, ar labiau, sakykime, kažkiek chirurgiškas, tai čia turbūt parodys laikas, bet kad bus važiuojama į vidų, aš neįsivaizduoju, kad nevažiuotų, sakykime taip. Aš manau, Hamas padarė tą pačią klaidą kaip ir Putinas. Pagalvojo, kad Amerika ir Izraelis yra silpni. Jie tai pamatys, kokie yra silpni. Jie bus nugalėti, bet mes turime padėti vakarams tai suprasti. Jie turi visas jėgas, kurie reikia tokius režimus padėti ant žemės. Tačiau jie nenaudoja savo jėgos, jie bijo, jie naivus. Jų smegenys yra šiek tiek... Tame yra irgi teisybės. Prieš rinkimus ypač tas poveikis. Pažiūrėkime į savo žemaitaičius, pažiūrėkime į savo visus fenomenus. Mes turime viską, ką reikia, kad padaryt šitą pasaulį tvarkingų ir stabilių, bet nenaudojame tos jėgos. Tai duok Dieve, tokie žadintuvai, tokie įvykiai mus pažadins ir mes padarysime tvarką. Nugalėsime Rusiją, nugalėsime Hamas, nugalėsime Iraną. Vykintai, ant kokių įvykių esam slenkščio šiuo metu? Aš tikrai vienas dalykas nežinau, kitas dalykas, mano darbas yra kalbėti apie tai, kas įvyko, tai aš tikrai nenoriu kalbėti apie tai, kas gali įvykti. Galbūt tik tai keli aspektai, kurie jau matyti. Per visą laiką Izraelis yra parodęs, kad Izraelis nelabai mėgsta, kad kiti kariautų jo karus.
kitaip sakant, ta lėktuvnešio grupė prie Viduržemio jūros rytuose yra labai gerai, ji gali apsaugoti nuo kažkokių papildomų veiksnių, bet Izraelis pajėgus padaryti, užsitikrinti savo saugumą pats, tas yra, ko gero, visame mūsų kontekste, žinoma, vienas iš pavyzdžių. Bet dar vienas aspektas yra... Vakarai tikrai nėra tokie silpni ir tokie naivūs ir daugelis politinių jėgų tą supranta ir stulbinamai virš Austrijos kanceliarijos. Austrija niekada neiškėlė Ukrainos vėliavą, štai Izraelio vėliavą išsikėlė Austrijos kanceliarija. Tai yra visokių tendencijų. Bet kas gali susilpninti vakarus dabar? Migrantų populiacijose vis dėlto parama palestiniečiams ir tada daug kultūrinių karų ir daug vidinių santykių aiškinimusi. Tas gali išplisti ir tas gali atsiliepti. Ačiū už atsakymus LRT forumo svečiams. Vykintas Pukačiauskas, LRT žurnalistas, Dovilė Jaknunėtė, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto profesorė, Deividas Šlekys, Vilniaus universiteto docentas, Žygimantas Pavilionis, Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas ir Egdūnas Račius, Vytauto didžiojo universiteto profesorius. Ačiū už atsakymus šį vakarą LRT forumui. Gero vakaro. Ok, nu pašnekėjo, viskas tvarkoja, pašnekėjo vėlgi, nieks nieko niekad nežino, tiesiog įvairių teorijų, įvairių, nu čia šiaip nebuvo įvairių labai pozicijų, gal biškai griežtesnė arba biškai švelnesnė pozicija, bet realiai plus minus ta pati pozicija. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Skink man jazmin.